Labas rytas. Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininko pavaduotojas Dainius Gaižauskas, sveiki. Labas rytas. Komiteto narė Dovilė Šakalienė, sveiki. Labas rytas. Konservatorių frakcijos seniūnė Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė, labas rytas. Sveiki. Ir LRT politikos apžvalgininkė Jurga Tvaskienė, labas. Sveiki. Bet pirmiausia, kalbame su besitraukiančiu krašto apsaugos ministru Arvydu Anušausku. Labas rytas, ministra. Sveiki. Ministra, apie penktadienio susitikimą su premjere kalbant, kokia nuotaika buvo susitikimo? Ar buvot jūs baramas dėl nepadarytų darbų? Na, aš manau, kad mes kalbėjomės dalykiškai, premjerė išsakė savo lūkesčius, aš pasakiau, kaip aš suprantu ir kaip darau darbus, ir aš manau, kad pagrindinis lūkestis, kad reikėtų vis tik tai krašto apsaugos finansavimui ir deryboms kito žmogaus, kuris gebėtų tai padaryti. Tai aš iš tikrųjų gavęs pasiūlymą atsistatydinti, tą ir padariau. Ir tai iš tikrųjų galiu tik patvirtinti, kad tai yra politinės sprendimas. Iš jūsų galim buvo suprasti na, tam tikrą susierzinimą, kad iki tol jūs jokių priekaištų tarsi iš premjerės negirdėjote, o štai susitikote ir iš karto siūlo trauktas. Na, žinot, neinterpretuosiu, kaip kas ką išgirdo, aš tiesiog ką norėjau, tą pasakiau, o dėl priekaištų dalykiniam bendravime be abejonės yra ir skirtingi lūkesčiai, ir skirtingos nuomonės kartais, bet mes visada surasdavom bendrus sprendimus ir ne kartą iš tikrųjų teko priimti labai svarbius krašto apsaugai bendrus sprendimus, pavyzdžiui, išsakius lūkestį dėl papildomų įsigijimų dar iki prasidedant karui Ukrainoje, apie tuos įsigijimus, kurie stiprintų mūsų saugumą, premjerė ir jos ofisas labai dalykiškai tai pasižiūrėjo, mes buvom parengę tą 500 milijardo planą, jis buvo pradėtas įgyvendinti jau prasidėjus karui Ukrainoje, kai Seimas patvirtino papildomą biudžetą. Tai yra bendri sprendimai, kurie savo laiku tikrai buvo daromi ir jie Lietuvos saugumui pasitarnavo. Jūs sakote, kad buvo bendarbiaujama, buvo priimti anot jūsų geri kokybiški sprendimai, tai tada jūs nustebino, kad jūsų buvo paprašyta atsitraukti? Na, žinoma, kad nustebino, bet tai nieko nuostabaus, nes jeigu būtų kaip nors kokiu nors politiniu būdu tariamasi plačiau, įtraukiant politinę bendruomenę, tai gal to nustebimo būtų mažiau, bet šiuo atveju buvo kaip buvo. Jūsų tempas esą yra problema, pasigesta aktyvumo. Kokias te konkrečiai srityse, ką išgirdote? Štai premjerė minėjo šį rytą šaukimo reformą, gal kalbėjote ir apie ginkluotės įsigijimus ar Vokietijos brigadą? Ne, tiek plačiai tikrai nekalbėjome, nei apie šaukimą, nei apie brigadą. Tiesiog priminsiu, jeigu kalbam apie šaukimą, kuomet mes pristatėme koncepciją, buvo paprašyta sulėtinti tempą ir labiau tarti su įvairiom organizacijom, neiti iš karto su parengtais įstatymo projektais. Ta mes ir padarėm. Kalbėjomės daug su įvairiom organizacijom, jaunimo organizacijom, studentų, rektoriais ir taip toliau. Ir po to jau vasarą parengėm tuos projektus, pateikėm vyriausybės derinimui. Derinimas irgi nebuvo lengvas dėl kai kurių priežasčių, nes reikėjo suderinti tų, kurie negali tarnauti dėl, pavyzdžiui, tikėjimo dar kokių, kad jiem būtų alternatyvos galimybės, tai užtruko tie derinimai ir galiausiai vis tiek pats projektas gulė Seimui ant stalo ir čia aš nežinau, ar galima buvo greičiau ką nors padaryti, galbūt, be abejonės, viskas greičiau, bet viskas dabar Seimo valioje, kokiu tempu ir kaip greitai tai bus padaryta. Kaip manote, kiek šitam premjerės sprendimui įtakos turėjo jūsų nesutarimai arba nuomonės skirtumai viešumoje su partijos pirmininku Gabrieliumi Landsbergiu?
Ne, iš tikrųjų nenoriu spėlioti, nes mes iš tikrųjų ir kalbėdavomės, ir mėginom rasti ir bendrus požiūrius, to buvo. Ir dėl to jau dabar mano nuomonė šiuo atveju netokia svarbi. Ir aš manau, kad jūs tikrai turite galimybę pasiklausti jau tų žmonių. Taip, iš tiesų pasiklausim, bet ką jūs matyt dar tikrai galite atsakyti, kokiu tikslu pas prezidentą ėjote, gal užtarimo tikėjotės? Ne, aš atvirkščiai, tiesą sakant, paprašiau, kad atsistatydimas būtų priimtas, tačiau aš ėjau vis dėlto, kaip tik tuo metu buvau pažadėjęs kai kurios darbus, kurie susiję, na, pavyzdžiui, su būsimo kariuomenės vado atranka. Tiesiog pristačiau tą situaciją, kokia buvo dabar, pasakiau, kad savo vertinimus ir be abejonės tie reikalai, kuriuos tiesiog žadėjau padaryti, pristačiau esamą situaciją. Tai šiuo atveju jokių užtarimų man nereikia, aš esu padaręs sprendimą, tai šiuo atveju aš manau, kad tos interpretacijos, kuriuom apaugino, tai jos netitinka realybės. Prezidentas viešai sakė, apgailestaujantis, kad jūs tik dabar prakalbote apie galimą korupciją krašto apsaugos sistemoje. Ta šiandien tą patį sakė ir premjerė. Kodėl tiek ilgai tylėjote? Tik tai jau patikslinsiu, prašau neinterpretuoti ir neklaidinti klausytojų. Aš kalbėjau kitais žodžiais, naudojau kitus terminus ir be abejonės, jeigu aš pasakiau pirmiausia, kad į krašto apsaugą atėjau su antikorupcinė darbotvarkė, tai taip ir buvo. Iš tiesų sukurtas korupcijos prevencijos tyrimo skyrius, ištestuota visa prevencinė aplinka, realūs veiksmai 14 krypčių vykdyti pirmą kartą. Krašto apsaugos sistemos visas turtas suvestas į elektroninę sistemą, ko nebuvo padaryta visą dešimtmetį. Ir toliau, kai kalbėjau, kad teko užtrenkti duris tam tikrom kompanijom, kurios mėgino, dar kartą pabrėšiu, mėgino. Tarnautai nėra operatyvininkai, kriminalistai, kurie surenka tokią informaciją, tačiau darbuotojai mus informuodavo ir žinoma, jokių antrų mėginimų nebūdavo. Koks tai verslas buvo? Kokia suma siūlė? Nes jūs, kaip minėjote, taip gana konkrečiai, kad bandė papirkti. Kartoju, prašau klausyti, aš noriu išsakyti savo poziciją. Tai krašto apsauga per metus sudaro 1000 sandorių. Tai buvo vienetiniai atvejai, bet kokiu atveju mes laikėmės, aš manau, kad principingai ir šiuo atveju iki jokių sandorių reikalai nenueidavo, tiesiog neleisdavom tiem dalykam tiesiog plėstis ir jokių metastazių operuoti iki teisminiais tyrimais, todėl nereikėjo. Tai mano vertinimas, aš jo laikausi ir tai buvo korupcijos prevencijos dalis. O visa kita, atsiprašau, bet viešumoje dabar tiesiog interpretacijos iškraipant mano pasakytus žodžius. Visuomenė beje po jūsų tų žodžių iš tiesų taip ir liko nesupratusi dėl jūsų atsistatydinimo, nes jūs kartu visame tame pranešime minėjote ir apie verslo ir politikų daromą įtaką. Kiek tai gali būti susiję su jūsų atsistatydinimu? Aš kalbėjau apie savo antikorupcinę darbotvarkę, bet tai su atsistatydimu niekaip nėra susiję. Aš iš tikrųjų galėčiau tik patvirtinti, kad taip, mums tekdavo kalbėti su STT, tai rautis rekomendacijų, tačiau vieną galiu pasakyti, bet koks pavienių politikų kišimasis jau vykstančius viešuosius konkursus visada sukelia įvairių minčių. Ir aš manau, kad pagrindinė frazė, kurią visi vėlgi jūsų irgi minėta visuomenė, kabutėse mėgina iškraipyti, tai visą šią antikorupsinę veiklą premjerė palaikė.
ir tos fantastiškos teorijos, kad mano pasisakymas nukreiptas prieš premjerę, realybė yra kita. Krašto apsaugos sistema ir ši vyriausybė korupcijos prevencijos srityje padarė daugiau negu visos ankstesnės. Ir aš manau, kad krašto apsaugos sistemą mes kaip tik apsaugojom nuo skandalų. Korupcijos prevencijos sistema yra užkurta ir tikiu, kad ji bus išlaikyta, kad ir koks ministras būtų. Todėl aš siūlyčiau neklastoti mano pasisakymo esmės. Aš žinau, kad opozicijos atstovai spirga nuo pareiškimo ir tyrimo siūlymų. Tačiau, ką aš galėčiau konstatuoti, mūsų politikoje vis tik tai dėja dar neišgyvendintas, nedeklaruotas lobizmas. Ir nors yra veikiantis įstatymas, kai kurie politikai iš tikrųjų nuoširdžiai deklaruoja savo susitikimus, kai kurie iš vis jų neskelbė. Žinom, kad politikams yra siunčiami klausimai, kuriuos jie turi užduoti viešuosius pirkimus organizuojančiam įstaigoms. Nereikia stebėtis. Realybė yra tokia, bet tokiai realybėj būtent krašto apsaugos sistema atsispyrė. Ir aš manau, daug įstaigų atsispyrė. Ir šiuo atveju tas šokis su kardais aplinktai, aš kreipiuosi į opozicijos atstovus, būtent kurie nuoširdžiai rūpinasi Lietuvos saugumu, o ne vien tik tai rinkiminiais dalykais. Nuo jūsų taip pat priklauso krašto apsauga, jos finansavimas. Ir aš labai tikiu, kad šitos situacijos bus išeita su konkrečiais sprendimais, kaip tai padaryti. Jūs minėjote politikus, kurie bandė daryti įtaką, paaiškėjo, kad tai galėjo būti Raimondas Lopata, jis sako, kad kėlė klausimą dėl antidronų pirkimų per NATO pirkimo agentūrą. Konkrečiai jūs dėl to kreipėtės į STT, ar yra kažko daugiau? Aš ką pasakiau, tą pasakiau, šiuo atveju jau yra papildoma informacija, kažkas kreipėsi į STT, STT pateikė atsakymą. Beje, STT atsakymas yra visiškai tikslus, iki teisminių tyrimų nebuvo, nu ir ačiū Dievui, tai rodo, kad korupcijos prevencijos sistema tikrai veikia, bet tokiu atveju jokių kitų žodžių dėl aš tikrai neatsisakau, reikėtų kalbėtis, kaip ne tik priimti įstatymus, kad nebūtų nedeklaruoto lobizmo, bet kad būtų reali kontrolė ir atsakomybė už tai. Čia dabar daug viešumoje ir kalbama apie buvusio premjero skambutį kariuomenės vadui reiškiamas pretenzijas dėl vieno iš konkurso sąlygų. Jums šitas atvejis žinomas yra? Na, aš ką tik kalbėjau su kariuomenės vadu. Tai vienas dalykas, jis nežino apskritai apie ką kalbama, nes su jokiu buvusiu premjeru jis nekalbėjo, o tai reiškia, kad skleidžiama melaginga informacija ir jos autorius matyt turėtų labiau pasiaiškinti, iš kur tokią informaciją gavo, dėl to aš neturiu galimybių nei ką paaiškinti, nei patikslinti. Ministra, pabaigai. Jūs sakote, kad daug buvo nuveikta dėl antikorupcijos, kad iš tiesų jūs tiesiog pristatėte savo įrašą, ką nuveikėte, pristatėte, kaip atgrasite tuos bandymus. Dabar jūs kviečiate opozicijos nekelti didelio chaoso, neorganizuoti tų tyrimų, bet vis tiek, ar jūs suprantate, kad kokį svorį ir iš tiesų galima nepasitikėjimą dabar ši sistema sukėlė? Na, aš pasakiau, ką norėjau pasakyti, bet šiuo atveju kiekvienas politikas tą informaciją interpretuoti gali savaip. Aš jau bendro recepto kažkokio nepasakysiu, tiesiog norėčiau tikėti, kad dėl Lietuvos saugumo, gynybos ir kariuomenės reikalų visi mes esame vienoje pusėje, todėl turime vis tiek surasti bendrus sprendimus, o ne tik rūpintis kokiais nors rinkiminiais dalykais, kas žinoma, demokratinė visuomenė irgi svarbu, tačiau saugumas, visuomenės raminimas bent jau šitoje
vietoje, kad priimsime bendrus sprendimus, rasime bendrą vardiklį dėl saugumo, yra nemažiau svarbus. Todėl siūlyčiau visiems irgi labiau apsiraminti ir dirbti savo darbą. Dėkoju už išsamius atsakymus. Girdėjote krašto apsaugos ministrą Arvydą Anušauską. Dabar paklausykime premjerės komentarų po susitikimo su prezidentu. Tai manau, kad pastaruosius trejus metus pagrindinis uždavinys krašto apsaugos ministerijos buvo susidoroti garbingai su tuo, su kuo ne visiems pavyksta garbingai susidoroti, tai yra su dvigubai padidėjusiu biudžetu. Ir tai irgi nėra lengva ir tai manau, kad ministerija padarė pakankamai skaidriai ir ministras ir ministro komanda už tai esu dėkinga, padarė pakankamai skaidriai ir sakyčiau, kad pakankamai kokybiškai. Aišku, tai, kad krašto apsaugos finansavimas buvo padidintas iki 2,5%, o dėl nominalo augimo dar, taip sakant, susimultiplikavo tas efektas ir dar buvo nustatytas papildoma įmoka bankų solidarumo, kuri taip pat buvo skirta karinės infrastruktūros ir karinio mobilumo projektams. Tai čia labiau buvo galbūt kitų politikų iniciatyvos daugiau, bet krašto apsaugos ministerija, sakykime, kokybiškai suadministravo. Tai, bet dabar mes esame truputėlį kitame etape, kai jau tikrai tie finansai, kaip mano, iš dangaus krašto apsaugos ministerijos nebekris. Ir dabar vyksta, kaip jūs puikiai žinote, sudėtinga diskusija apie tai, kaip visas tas ambicijas, kurias mes turime, tų ambicijų yra labai daug vienu metu. Tai yra ir Vokietijos brigada, ir šaukimo reforma, ir nacionalinė divizija, ir rezervo aprūpinimas, ir kontrmobilumo priemonės, kaip jas įgyvendinti maksimaliai efektyviai per maksimaliai trumpą laiką. Tai nebūtinai yra labai paprasta, tiksliau sakant, aš tiesiai pasakysiu, kad tai yra labai nepaprasta. Ir tai reikalauja tokio gana aktyvaus darbo, permastant, sakykime, ir skirtingas alternatyvas, priklausomai nuo to, kiek iš tikrųjų to papildomo finansavimo bus galima sutelkti artimiausiais metais, nes tai gali reikšti sprendimus, kur nebūtinai politikai bus labai, labai skubu greitai priimti. Man kai kurie kolegos jūsų sako, bet jeigu kažkas sako, kariuomenė šiuo atveju sako, kad reikia va tiek va papildomai lėšų, tai politikai privalo tas lėšas parūpinti, tai politikai privalo ir partnerystės įstatymą priimti jau 24 metus, bet to nedaro. Tai čia matyt, kad reikia tiesiog išeiti iš tos situacijos, kuri yra, ta prasme tikrai dėsim visas pastangas įtikinėdami, bet akivaizdu, kad reikia įtikinėti, ta pati diskusija dėl nacionalinės divizijos pajėgumų. Ji nėra tokia vienareikšmiška, kaip galbūt kartais atrodo kariuomeniai ar jos ekspertams, kad tiesiog mes pasakėm, kad mums reikia, nes mes norim vykdyti pirmaeiles užduotis, o toliau jau politikai turi kažkaip visus šitus dalykus apginti. Tai nėra taip paprasta. Kitas dalykas yra šaukimo reforma, kuri yra Seime ir kuri yra, sakyčiau, kad šiai sesijai turbūt vienas iš pačių svarbiausių darbų. Ir ministerijos aktyvumas, telkiant paramą šitam sprendimui, jis yra kertinis. Ir aš pasakysiu taip, kad aš to aktyvumo pasigendu. Po susitikimo su prezidentu sakė ministrė pirmininkė Ingrida Šimonytė. Pone Mitalai, jūs kadangi gana greitai turėsite palikti šitą studiją dėl partijų susitikimo, dėl gynybos, tai jūs pritarėte tokiam premjerės sprendimui? Na, aš pasakysiu taip, manęs neįtikina tie argumentai, kurie pasakyti viešoje erdvėje. Atrodo, kad kažkas yra nesakoma, o pasakoma kai kurie dalykai, kurie dabar ant viso NSGK iš esmės metė šešėlį. Tai yra Arvido Anušausko pasakymas, kur maždaug aš pasakiau, o jūs ten aiškinkitės. Tai taip yra silpninamas Lietuvos saugumas, o ne stiprinimas. Ir čia nėra vien tik tai komunikacijos problema, čia yra didelė rimta politinė problema, kai visi argumentai laiku ir aiškiai nėra dedami ant stalo, kai pats ministras ir premjerė slepiasi kažko ten laukdami kitos darbo dienos, kada jau atsibus, susidėlios argumentus ir tada visiems viską paaiškins, o kai pritrūksta žodžių paaiškint, tai arba sako, kad kaip ministro atveju sako, kad kai kurie dalykai yra slapti ir jau ten aš kai ką pasakiau, bet daugiau nieko nesakysiu, kas atrodo šiaip jau apgailėtinai. Arba šneka kaip premjerė, tai yra, kai sakoma, kad čia nubuktai reikia priimti tą šaukimo patobulinimą, kuris yra svarbi reforma, bet tikrai nėra esminė reforma ir dėl jos detalių, kaip bus šaukiami studentai, doktorantai ar kiti, keisti ministro nėra
pakankama, ypač suvokiant, kad ir koks tas ministras būtų buvęs, vidutiniškai gerai dirbantis ar vidutiniškai blogai dirbantis, ypač suvokiant, kad per likusius 6 mėnesius, nu nebūkim naivus, atėjus naujam žmogui į ministeriją, nebus tenai padaryta jokio proveržio. Tai man atrodo, kad visoj šitoj situacijoje yra nutylimos tos, nu, tokios nemalonios tarpusavio santykių detalės ir turbūt tam tikra priešistorė, kuri atvedė į visą šitą situaciją. Turite įtarimų, kas ta priešistorė atvedusi į šitą situaciją? Jo, nu tai aš manau, kad vidinės diskusijos. Jos rietenos ar konfliktai, kurie ten buvo viduje ir mesgi visada matydavom. Gabrielius Landsbergis muša karo būgną ir tada Anušauskas po dienos ateina pasakydamas, kad ne, žiūrėkit, Lietuvos saugumo situacija yra visiškai kitokia, negu partijos pirmininkas pasakė. Tai mes matėm nuo lapkričio mėnesio aktyvioj stadijoj. Ir aš manau, kad tai yra ta gilioji politinė priežastis, kuri dėjo, sakykime, pamatą va tai dabartiniai situacijai, kuri atrodo dabar. Nu, iš tikrųjų, ministras akcentuodavo nuolatos tą pasitikėjimą Lietuvos kariuomenę ir dėstydavo argumentus dėl NATO ir kitų partnerių, sakykime, o kiti politikai, matyt, nori pagreitinti tą visą, nežinau, kažkokią tai diskusiją ar Lietuvos saugumo situacijos dramatizavimą artimiausioje ateityje. Tai yra labai svarbi tema, tikrai reikia į tai žiūrėti atvirom akim, bet man visa šita situacija šiaip jau atrodo košmariškai, nes aš turiu įtarimą, kad Lietuvos saugumas tapo vidinių santykių aiškinimuose aikštele ir tai apskritai, o ypač tokiu laiku yra labai, labai bloga tendencija. Pone Gaižauskai, kaip jums atrodo, ar pagristas vyriausybės vadovės sprendimas yra dėl ministro? Nu, iš ties aš jums tik pasakysiu, kad mes dabar tikrai įsitikinom, kad akivaizdu, kad sukelta nauja mega politinė krizė, kuri turės milžiniškų pasekmių mūsų saugumo sistemai. Nes akivaizdu, kad po tokių pareiškimų, kur juos beje Anušauskas perskaitė po dienos ar neakcentavo būtent korupcijos apraiškas, dėl kurių jisai traukėsi. Ir pabrėžė, kad nori Šimonytį pakeisti būtent galbūt dėl tos priežastys į jį su Laurynu Kasčiūnu, ką padarė tikrai meškos paslaugą mano Laurynui Kasčiūnui, nes jį praktiškai įtraukė į tą šešėlį korupcijos, apie kurį užsiminė ir visi iš karto prisiminė MG Baltic ryšius, būtent korupcijos ryšius, su kuriuos įvardino ir teismas, ar būtent MG Baltic byloje. Plius mes akivaizdu, kad pamatėm, kad Lauryno veiksmai, kurie kaip Nacionalinio saugumo gynybos komiteto, o ne pirmininko, dar vienai per kitai buvo galima buvo suprasti, kai pradėjo vežioti komitetą po dronų gaminimo įmonės, o vėliau pateikė įstatymų projektą, būtent leidžiantį Lietuvai gaminti netgi su kiniškom detalėm dronus, kuris irgi sukiršino tiek Lauryną Kasčiūną, tiek Anušauską Seimo salėje, kada tarp jų įvyko konfliktas paprašius būtent vyriausybės išvados ir vyriausybės išvada buvo atmesta, po ko Anušauskas buvo išjuoktas. Tai esmė ta, kad dabar Laurynas turės aiškintis būtent dėl korupcijos apraiškų, būtent ir tam tikros situacijos jo atžvilgiu ar ne. Iki tą vertus matom, kad būtent tos aplinkybės, kurios dabar susijusios su korupcija, ką jos darys. Tai praktiškai matau, kad Lietuvos kariuomenės sklandus vystymas sužlugdytas, biudžetas gynybai, didinimas biudžetų gynybai stos. Bet jos abejonės, kad pasitikėjimas tikros krizės akivaizdoje valdžia nulinis, nes kada krizė iš tikrųjų buvo, kai mes tik tai sužinom iš kitų šaltinių, kad traukėsi Anušauskas ir beveik visą dieną, visą parą jokių paaiškinimų ir blogiausia, kad negalėjo susisiekti niekas, nei su premjere, nei su valdančiosios partijos pirmininku, nei su pačiu krašto apsaugos ministru, kad ir aš ieškojau per nacionalinio saugumo biuro Laurynų Kasčiūno, tai praktiškai dingus valdžia buvo iš eterio, tai irgi nedovanotina, todėl visi prisigalvojom įvairiausių situacijų, kurios tikrai padarė tik milžiniško žalos, o sekančią dieną, kada Anušauskas perskaito savo priežastis akcentuoti korupciją, nu akivaizdu, kad krizė yra plius metį milžinišką šešėlį ant Seimo, nes pasakė konkrečiai, kad jeigu su manim turi panašu, kad tie asmenys arba tos įmonės rado būtent kelią į Seimą ir kur
metį ant viso nacionalinio saugumo gynybos komitetų. Be jokios abejonės, tuoj pasirodė Lopatos paaiškinimai, nes iš ties tikrai buvo tam tikrų klausimų susijusių su tankų įsigijimu. Tos diskusijos, kurios vyko komitete, man irgi kėlė vienokį ir kitokį įtarimą arba klausimų. Manau, kad Lopata turės susilaukti ateityje, žiūrėkit, taip ir buvo. Lopata vėl... Pone Gaižauskai, aš šiek tiek norėčiau jūsų stabdyti, nes dar noriu leisti kitiems pasakyti, sakau, mes pono Mitalo turėsim išlėti, bet mes prie pono Lopatos klausimo tikrai dar prieisime atskiruoju būdu. Aš tai norėjau akcentuoti, kad jis metė šešėlį ant Sauliaus Skvernelio, vadinasi, konfliktas bus jau nacionalinio saugumo gynybos komitete, o Skvernelis neturi kaip apsiginti, kviečiasi tarnybas. Žodžiu, suirutė prasidėjo, tai padarė būtent valdantieji. Pone Šakalienė, jūsų partijos vadovė sako, kad pokyčiai tęsintis tokiai geopolitiniai įtampai nėra naudingi, vis dėlto nemažai kritikui ministrui yra tekę ir iš opozicijos. Tai ką daryti, kai darbas netenkina, bet ir to paties darbo liko, na vieni sako šeši, kiti sako 9 mėnesiai. Nu, manau, kad visi galim sutarti, kad po Seimo rinkimų vargu ar galima pavadinti darbu ten tos paskutinius porą mėnesių iki naujos vyriausybės prisiekimo, tai gal jau nekalbėkime apie tuos 9 mėnesius. Kalbant apie situaciją, aišku, kad jinai yra labai bloga, dėl to, kad geopolitinė situacija iš tikrųjų yra komplikuota, jinai gerai neina. Mano turbūt, aš gal labiau efektyvi gynybos failė, negu kad politiniuose, na, visokiuose šachmatų žaidimuose. Bet iš savo pusės tik galiu pasakyti, kad tai, kaip buvo padaryta šitas pakeitimas, ir yra pagrindinė problema. Taip yra premjero ir prezidento sprendimai dėl tam tikrų ministrų keitimo. Laikas, kada tai yra daroma, tikrai yra blogas laikas, dėl to, kad taip kaip dirba ponas Anušauskas, jisai taip pat dirba, nežinau, penktadienį, taip pat jisai dirbo prieš kalėdas, taip pat jisai dirba praeitą pavasarį. Tai jeigu buvo kažkokios problemos, tą tikrai galima buvo daryti ne prieš rinkimus, nes net jeigu žmogus, pavyzdžiui, visi kalba, ar ne, apie Lauryną Kasčiūną, net jeigu jis įsigilinęs į gynybos klausimus, vis dėlto yra labai didelis skirtumas būti parlamentinio komiteto pirmininku ir būti ministru ir per keletą mėnesių ir pradėti tą darbą sėkmingai ir komandą susistiguoti, nes, ta prasme, jeigu tai yra nauji žmonės, juos reikia tikrinti, seni žmonės, turbūt bus baisiai patenkinti, ar ne, jokio streso, viskas tvarkoju, tai čia aš ironizuoju. Bet kalbant ir apie tą situaciją, mes ieškam dabar papildomo finansavimo gynybai, nes visi žinom, kad tikrai reikia šiais metais bent jau tų 3%. Dabar įsivelsim į žiaurias diskusijas, kam reikia. Kokie galimi nauji prioritetai? O tai ar čia tikrai nėra tos korupcijos problemos? Jūs nedalyvausite tame šiandien susitikime tarp partijų. Žiūrėkit, apie ką kalbėti ir su kuo kalbėti. Ministro nebėra, naujo ministro neaiškus. Premjerė organizuoja šitą susitikimą. Taip, tačiau gynybos ministras yra kertinis šiam susitikimui, o ministro nėra. Ir galbūt naujo ministro bus kitokie prioritetai, o gal ir nebus, o tada kalbant apie tą patį finansavimą, kažkokių tai sprendimų siūlymas, kai mes esam dabar įsivėlę į kažkokią tai neįtikėtiną santykių aiškinimąsi, tai čia atrodo, kad disfunkcinė šeimos problema išplito už šeimos ribų. Žiūrėkit, mes turbūt visi susitariam, kad yra fantastiškas derinys. Tai yra ponas Landsbergis, partijos pirmininkas, užsienio reikalų ministras, buvęs krašto apsaugos ministras, premjerė ir nar visam tam dar derinį prezidentas. Ir visų nuomonės, atsiprašau, ir ponas Kasčiūnas. Ir nuomonės visų yra absoliučiai skirtingos. Ta prasme, nuo tankų pirkimo iki dronų pirkimo, iki saugumo situacijos valstybėje, iki sprendimų susijusių su finansavimo priėmimo. Tai ta prasme, jeigu mes kalbame apie šituos 4 konservatorius, tai jų tarpusavio nesutarimas yra tiesiog sukrečiantis. Okei, padėkim šitą į šoną. Visose partijose būna nesutarimų. Irgi būkim sąžiningi, ar ne, žmonės visaip kaip susipyksta. Bet jeigu jau tu priimi kažkokį sprendimą, negali premjerė pasakyti 2 dienas, jūs čia palaukit, mes kažką kitą dieną paaiškinsim, kai šiuo metu mes žinom, kad visuomenė yra labai daug nerimo dėl tam tikrų grėsmių, dėl tam tikrų padidėjimo grėsmių tam tikrose situacijose, tai pirmas dalykas. Antras dalykas, jeigu jau šioje situacijoje ministra prireikia pakeisti būtent 3 dienos iki partijų susitikimo dėl gynybos finansavimo didinimo, tai priežastis turi būti labai esminė ir paaiškinta. Trečias dalykas dėl korupcijos. Jeigu jinai yra, turi būti nedelsiant išsiaiškinta, kokia yra problema. Jeigu jos nėra, turi būti labai aiškiai šešėlį išsklaidyti. Nes mes neturim laiko šitam žaidimam. Pone Mitalai, aš matau, kad jūs jau spurdote, tai klausimas ir paleidžiam. Jūs dėl partijų sutikimai, kurį dabar taip skubate ir vykstate 10 valandai, kas... Apie ką kalbėsite, kai opozicija net nedalyvaus? Kokie sprendimai gali būti datuoju atveju priimti? Nežinau.
bet dalyvauti reikia. Nu ir ką dabar daryti, ta prasme, prisėmė visi, aš neturiu, kaip ministras šiandien susitikimo su salininkų bendruomenė, tai dalyvausiu apie gynybą sprendžiant. Dėkoju Jums, Seimo vicepirmininkas Vytautas Mitalas, vykstantis į vyriausybę, susitikti su premjere ir kitomis, na, valdančiomis partijomis. Dėl gynybos, ponia Mikulienė, daug čia buvo kalbos apie, kad vidinė įtampa partijų arba frakcijų išvirto atvirų konfliktų. Klausimas Jums iš pradžių toks, ar Jums siurprizas buvo, kad ta kritika ministrui ir kad jis yra atstatydinamas, ar jau seniai Jūsų tarpe kolegų buvo kalbama, kad galbūt reikėtų su juo atsisveikinti? Na, pirmiausia, tai noriu akcentuoti požiūrį mūsų politinės bendruomenės, kad mes ten turim skirtingų nuomonių dėl kažkokių vertybinių klausimų, bet valstybės apginamumas yra ir visada buvo nuo pat partijos susitvėrimo pradžios pagrindinis dalykas. Apie tai nuolat kalbėdavom, kuomet turėjom piliečių pasitikėjimą būti daugumoje, priminėjom sprendimus ir tai, na, aš vertinu kaip mūsų politinės bendruomenės esminę ašį. Pokalbiai apie tai, kokia kryptimi ar kokia sparta turėtų būti gynybiniai pajėgumai, buvo ir viešojoje erdvėje. Ir aš šiek tiek esu nustebus čia kolegų tokiais bandymais taip primityviai suvesti į kažkokius asmeninius nesutarimus. Aš suprantu, kad tai klausytojam, visuomeniai gali atrodyti labai sultinga ir labai įdomu ir dar tokia kažkokia pažiūrėti pro rakto skilutę ir jeigu yra na, toksai, na, pasakymas iš kitų politinio lauko žaidėjų, na, tai matyt, žmonės suklūsta ir sako, gal tikrai kažkas negerai. Tai noriu patikinti, kad mūsų tas požiūris į gynybos dalykus yra vieningas. Dabar taip visi diskutuoja, reikia daugiau tanko, reikia daugiau dronų, ar ten reikia apkasų, ar dar kažkokių kitokių dalykų. Tai tuos sutarimus galima surasti ir kaip Dovilė sako, turbūt visose politinėse partijose yra skirtingas galbūt požiūris ir čia mes turėsim na, padėjo į šalį visokius savo niuansus priimti sprendimus tiek dėl tų kokia krypti, dėl to kokia kryptimi dabar sparčiau reikia eiti, tiek iš ko ir kaip tuos pokyčius finansuoti. Tai ministrės atsakomybė matant visą bendrą paveikslą, jeigu jūs klausot, ar mums kaip partija, ar man buvo kas nors ten žinoma ir apie galimus pokyčius, tai mes puikiai suprantam, kad pokyčiai atsitiko po vasaros. Tada, kada na, daugelis tikėjosi turbūt, kad Ukrainos fronte bus pozityvesnių naujienų, kad galbūt keisis ten kažkokia dinamika ir mes galbūt galėsime eiti tokiu savo ramesniu pasiruošimo galimoms grėsmėms keliu. Tačiau akivaizdu ir iš užsienio ekspertų, ir iš to tarptautinio lauko, ir tai, ką mes žinių pagalba, kokią informaciją gauname, kad situacija nėra gerėjanti ir mums reikia spartesnio ir greitesnio ėjimo link pasiruošimo. Tai dėl to premjerė manęs bendraja prasme nenustebino, bet kad tai yra skausmingas žingsnis ir aš manau, kad premjerė nebuvo lengva priimti tokį sprendimą, vis tik tai Arvydas Anušauskas mūsų bendruomenės narys nuo labai seniai ir tikrai ir ministerijoje padaręs nemažai gerų dalykų, tai bet kokiu atveju šitas sprendimas yra labai sunku. Aš dabar, kai girdim tos kaltinimus apie sukeltą krizę, pripažįstu, kad taip, kaip sakant, nebuvo sklandus procesas ir kas gali dabar pasakyti, kodėl dviejų žmonių pokalbis atsidūrė kažkur viešumoje ir vėliau na, išvirsta viskas taip, kaip išvirsta, tai nėra priimtina, bet na, pagrindinis interesas premjerės, tikiu ir pasitikiu, kad buvo na, spręsti tas problemas, kurios galbūt yra krašto apsaugos sistemoje. Ne tai, kad problemas, bet tiesiog na, to tempo didinimo klausim. Jurgai, ką čia mums reikėtų labiausiai atkreipti dėmesį? Nes mes turime na, tai, ką premjerė pasakė, kuo jinai nepatenkinta ministro darbo, bet mes turim ir visai nemažai ekspertų, analitikų, kariuomenės atstovų, kurie labai teigiamai vertina Anušausko darbą, sako, kad tai yra nuoseklus, sistemiškas, vertybiškas žmogus. Ar šitoje situacijoje kažko yra daugiau tavo nuomonė?
Aš sakyčiau, čia reikėtų atkreipti dėmesį į kelis momentus. Visų pirma, jau penktadienį sakiau, kad jeigu išaiškėtų, jo krašto apsaugos ministras nušalinamas ne dėl kažkokių ypatingai rimtų korupcinių kalbėjimo, kitokių prasižengimų, tai yra dėl kažkokių veiksmų, kurie kelia absoliučią grėsmę ir jis nebegali būti savo poste. Tai yra vienas dalykas, bet jeigu ministras nušalinamas dėl emocinių argumentų, o regis į tai viskas ir sukasi, tai yra labai prasta situacija ir labai prastas rodiklis visai bendrai situacijai, labai prastas signalas tiek koalicijos partneriam, tiek visai visuomeniai. Kitas dalykas yra tai, kad premjerė regis mano, jog visuomeniai nėra reikalo pasakoti, kodėl kažkokie konkretų žingsniai daromi. Dar blogiau aš matau, kad nematoma reikalo pasakoti ir savo politiniai bendruomeniai. Nes vertinant pastarųjų dienų konservatorių reakcijas, akivaizdu, kad jiem taip pat nebuvo pristatyti nei argumentai, nei jų priešistorė, tarkime taip. Kai daromi tokie žingsniai, tikrai lieka labai daug erdvės diskusijom ir čia galima kaltinti veidrodį, kad veidas kreivas, kad kažkas tą žinią paskelbė ar išnešė į viešumą, bet akivaizdu, kad tai padarė patys sprendimų priėmė darydami tokį žingsnį. Ir trečias momentas, aš suprantu, kad krašto apsaugos ministras, dabar jau turbūt reikia sakyti, beveik buvęs krašto apsaugos ministras, emocijos pagautas pas prezidentą pasakė tai, kas turėtų atnešti jam politinių dividendų ateityje ir dabar jisai gali kiek nori kartoti, kad reikia klausyti, ką jisai sakė, kad reikia pažodžiui cituoti jo pasisakymą, bet iš esmės jisai apkaltino tuos pačius koalicijos partnerius ir Seimą galima korupciją, kuri yra nukreipta į krašto apsaugos ministeriją ir taip, tarkime, rinkimiškai ir politiškai toks žingsnis yra visiškai na, protingas, ministras gali išjoti ant balto žirgo kaip kovotojas su korupcija, kurį nukirto, bet tai, ką jisai kalbėjo pas prezidentą, labai tiesiai rodė, kad jisai štai norėjo kovoti su korupcija, o kita pusė, kurį jį nušalino, tarsi stovėjo kitoje pusėje. Toj kitoje pusėje yra premjerė. Aš nežinau, kaip dabar partija išspręs šitą situaciją. Šį rytą šiek tiek jau nuosaikiau ministras kalbėjo. Ministras turbūt apgalvojo savo sprendimus, matyt buvo ir daugiau pokalbių, bet aš manau, kad ministras šiuo metu padėjęs tašką, dėdamas tašką krašto apsaugos ministerijoje, jisai dar plačiau savo atveria vartus į rinkimus. Bet ką dabar strategiškai naujas ministras gali per tokį trumpą laikotarpį padaryti, tuo labiau jau sunku būtų kažką nuveikti, jeigu nebūtų kilę šio skandalo, bet dabar dar ir su visu tuo šleifu, ar apskritai čia darbas įvyks kažkoks tais, kai yra reikalaujama tyrimų ir taip toliau? Žinote, kalbėti, kad krašto apsaugos ministras Anušauskas buvo per lėtas ar kažką netaip sparčiai darė, tai na, mažų mažiausiai juokinga, nes visą laikotarpį nuo rinkimų tai tiko ir turbūt ministrui galima labiau prikišti, kad jisai buvo ypatingas šnekutis, o ne lėtai eigis darbuotojas. Ką padarys naujas ministras? Ministras, aš manau, kad jeigu prezidentas pasielgs valstybiškai ir vis dėlto teiks jam siūlomo kandidatą, tai didelių strigimų neturėtų būti, nes kitaip nei premjerė, kuri aiškina, kad ministrui štai tiek naujų didelių darbų ir tam reikia tempų, iš tikrųjų tuos darbus daro ne ministras, tai yra ne vienas ministras. Yra politinės lyderystės klausimas. Lyderystės taip, bet jeigu nebus bendro darbo toj pačioj krašto apsaugos ministerijoje, toj pačioj vyriausybėj, vienas ministras gali šokti, dainuoti ir verstis per galvą, bet jis vis tiek esminio pokyčio nepadarys. Ponia Šakalienė, čia dabar yra visas mestas, ką daugelis iš jūsų minėjo, ką ponas Gižauskas labai atkreipė dėmesį, tai mestas šešėlis jūsų komitetui. Ir štai yra kalbama apie kelis politikus, kurie galimai darė arba nedarė įtaką, įvardintas yra ponas Lopata, ponas Gižiausias sakė, kad gal jam būtėm čia didelės nuostabos dėl to asmens įvardymo nesukėlė. Jūs matėte kažkokie jūsų kolegos komitete kažkokias įtakas bandė daryti, kažką propaguoti, kažkokių įtarimų gal turite, gal jūs kolegas po įmonės kokias vedžiojote?
Nu, žinot, aš galvoju, dabar čia iš viso būtų fantastiškiausias žanras imtis aiškintis radio laidoj, kas ką kur vedžiojo. Tai dėl to ir sakau, kad jeigu mes norim vis tik tai uždaryti va šitą failą, tai jį reikia kaip įmanoma greičiau išsiaiškinti. Nes jeigu yra kažkokių tai problemų, tai tikrai turi būti nedelsant jos padėtos ant stalo. Jeigu problemų nėra, šešėliai turi būti irgi nedelsant išsklaidyti. Nes dabar mes esam kažkokio tai kosminiai situacijoje, nei pakartas, nei paleistas. Tai kalbam apie NSGK darbą. Aš įsivaizduoju, mums dabar reikia naują pirmininką NSGK turėti, o senas pirmininkas ir galimai naujas ministras iš viso pakimba kažkokioj tai beoriai erdvėjai. Nu tai, žodžiu, tai ką aš ir turėjau omeny, procesas, kaip visa tai vyksta, tai yra, nu, ne tai, kad šaudimas į savo į kojas, bet dar ir visur aplinkui. Kalbant, beje, kolegė sakė, vat nuo praeitos vasaros jau buvo aišku, kad mes turėsim įdėti greičiau. Nu tai čia tiem, kas turėjo vilčių, man atrodo, kad nebuvo labai daug vilčių, kad bus kažkas gero, bet vat gerai, netgi nuo praeitos vasaros, nu tai nu, ne dabar ateis paskutiniai vasarai prieš rinkimus ir prieš įvairias dar kitas problemas. Kalbant apie šitą situaciją, tai žiūrėkit, tarptautinis efektas. Kaip jūs galvojat, jaučiasi vokiečiai? Neturi žalio supratimo, kodėl mes pakeitėm staiga ministrą, kuris, beje, tarp kitko, labai nuosekliai ir sistemingai dirbo dėl Vokietijos brigados, tuo tarpu jo partijos pirmininkas, kai dabar neaišku, kodėl jis yra nušalintas, nu tai kėlė tokių visokių rimtų abejonių ir konfliktų ir taip toliau. Tai ta prasme, mums dar ir tarptautinius partnerius reikėtų nuraminti. Tai būtų faina patiems žinoti, kas nutiko ir duoti tikrai patikinimą, kad vyks tam tikras tvarumas. Ir paskutinis momentas. Bet žinot, ko aš tikiuosi, kad ko gero ministerijos komanda bus tie, kurie turės daugiau politinės ir visokios kitos brandos ir jau, kas jau ten bebūtų ministras, duok dievę, neišsilakstys ir tęs savo darbą, nes tikrai to laiko labai nėra. Pane Mikulėnė, jūs norėjau. Aš gal truputėlį dėl vokiečių brigados norėjau sureaguoti, tai tai, ką aš esu girdėjusi iš savo kolegų Vokietijoje, gal Dovilė kitokią informaciją turi, tai nekviečiu čia dabar diskutuoti, bet kadangi pati paminėjot, tai noriu atsakyti, kad viešas debatas, kuris vyko ir pas mus, ir apie tai, kad mūsų netenkina Vokietijos brigados atsiradimas per 10 dienų, aišku, čia toks žodis netenkina, lyg mes galim turėti kažkokių pretenzijų, bet kad mum gyvybiškai svarbus klausimas yra turėti iš karto su pasiruošus visą infrastruktūrą Vokiečius čia. Jisai, na, buvo vokalus ir jisai, mano galva, davė tų teigiamų paskutinių postumių. Tai tikrai nekviečiu galbūt čia diskutuoti. Bet nereikia sakyti, kad kažkokio vienų ar kitų politikų pasisakymai davė žalos. Aš manau, kad kaip tik paspartino kai kurios dalykus. Pone Gaižauskai. Aš vis dėlto noriu visus sugražinti, kad šita mega politinė krizė vis dėlto sukasi apie korupciją ir korupcijos apraiškas. Ta pasakė ir akcentavo, tiksliau perskaitė Anušauskas pas prezidentą. Nepamirškim, prezidentas lygiai tą patį pakartojo ir netgi akcentavo, kad tai yra labai rimta. Ir kad nepaliks šito klausimo. Nebepaliks. Toliau žiūrėkit, po korupcijos šešėlių metėsi ne tik tai Šimonytė, ne, nes norėdami rokiruoti sukeis, nes dabar ateina ir būtent siūlymai dėl biudžeto didinimo, tai kalbama, aš suskaičiu netgi apie 3 milijardus, nes tankai 2 milijardai, dronai apie 150, toliau infrastruktūros Vokietijos brigados priėmimui apie 300 milijonų, mes turim dar kalbam apie šauktinių reformą, kurį jie stumė tiesiog dar 500 milijonų, o laiko labai mažai. Kasčiūną pakišo kaip pirmininką, būtent ta po korupcijos šešėlį dar sėkis, nes būtent dėl to keičia, ar ne, tai visi prisiminė automatu korupcijos apraiškas, būtent MG Baltic. Taip, jūs tą minėjote. Kodėl jūsų Lopatos pavardė pasakyta nenustebino? Taip, nes esmė, aš atsimenu tą komitetų posėdį, kada mes kalbėjome apie tankus, Leopardus ir būtent Lopata daugiausia kėlė klausimų ir aš taip, kaip sakau, kelia teisingai, kai galbūt politikai, bet kai neturi to viso kito fonų, atrodytų gal tų įtarimų nesukeltų, bet šiai dienai, kaip matom, kad vykas net buvo ir susirašinėjimas ir visi kiti dalykai, man jau čia ką klausimų yra, kita vertus ir dronai. Negana to, sakau, Lopata dar metį šešėlį ant Sauliaus Skvernelio. Aiškinimus jau bus daug ir žiūrėkit dabar kokia žala. Be jokios abejonės, mūsų
NATO partneriai, ką skaitys, ką matys, viskas velsis apie korupciją, korupcijos apraiškas ir milžiniškus pinigus, ne tik apie biudžetą, bet apie tai, apie įsigijimus. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad visi įsigijimai bus peržiūrimi po padidinimo stiklu, tai bus stabdoma ir tol, kol vadovaus būtent ši valdžia, o ši valdžia konservatorių tikrai nesitrauks iki rinkimų, turėsim tokią mega krizę. Būtent šitų iššūkių metu. Ir juo labžiūrėkit, kad jūs praktiškai visi mes nusivylėm, kad krizės, tikros krizės akivaizduoja dabartiniai valdančioji dauguma, kuri prisistato savo ir liaudis jau jie vadina kaip karo partija, galbūt karo propagandos partija, ir jie vieninteliai mokėtų iš visų sutvarkyti krizės. Žiūrėkit, jie iš vis dingo iš eterių, pradingo keliom valandom visa valdžia Lietuvos. Tai būti negali, turėjo kažkas paaiškinti. Ir juo labžiūrėkit, iš partijos, vienos didžiausios partijos lyderių, ten jų turbūt jie save skaičiuoja labai daug, bet tokia krizė pas juos vidinė tokia, kad nei vienas nesugebėjo išeiti į viešumą, imtis lyderystės ir paaiškinti, kas per konfliktas. Mano galva, kai 3 milijardų lėšos biudžetui, kurios buvo planuotos konservatorių viduje, dabar, kaip sako, kad Anušauskas galima ir su korupcija visą tai susiję, tai yra mega politinė krizė ir būtent, kas liečia mūsų nacionalinį saugumą, visų krizės geopolitinėje situacijoje ir iššūkių metu ir dar per Putino rinkimus. Tai jie pasidarė savo tokią dovaną, kad savo, man atrodo, įsikas į duobę labai didelį ar ko gero patys jau jie ir užsikas. Pane Šakalienė, jūs norėjot pasisakyti? Tai aš galvoju, čia šitoj vietoj, tai tik tai, kaip čia, ramiai ir blaiviai vertinant situaciją, tai yra, na, valstybės garbės reikalas, kaip įmanoma greičiau už tos klausimus aiškiai ir labai nedviprasmiškai atsakyti, o dėl to tarptautinio konteksto, tai, nu, tikrai turi mūsų partneriai žinoti, kokia pas mus yra situacija, tai viena vertus, kasgi įvyko, kodėl tai įvyko ir kokio tolesnio testinumo ar tvarumo galima tikėtis, nes iš tiesų tai, na, vokiečiai, pavyzdžiui, vokiečiai skambino ir klausė, turėjau tam tikrą pokalbį su amerikiečiais, kurie sako, na, tikimės, kad jums paaiškės, kas nutiko ir gal tada bus aiškesnė kažkokia tai žinutė. Jeigu taip atvirai, tarptautinė erdvė jiems nėra jokio skirtumo, kas čia yra konservatoriai, kas yra socialdemokratai, valstiečiai ir liberalai. Tai yra valstybės elgesys, tai yra šiandien dienai kertinis ministras, gynybos ministras yra kertinis ministras. Tai aš tik labai tikiuosi, kad nenusikasim vieni kitiem galvų šitam visam procese, nes turi toliau dirbti kamas. Turi būti visiškai aišku, kokie yra tie prioritetai. Mes turim skubiai rasti pinigų ir darant viso šito, mes vis dar tebe turim tą rinkimų pasiutpolkę. Tai duok Dieve mums visiems kantrybės ir sveiko proto. Tik tiek daugiau nėra ką pridėti. Pane Mikulėjine. Tai aš gal tik tais sureaguojant į pono Anušausko išsakytas tas mintis dėl kažkokių korupcinių dalykų, kas nustebino mane ir kaip girdim ir premjerė ir manau visą mūsų bendruomenę ir visą Lietuvą. Tai tas nebuvo mano galva išmintinga, aš nežinau kokiu, dėl ko taip įvyko, galbūt tai yra emociniai kažkokie dalykai, kas irgi turbūt neprideda pliusų einant tokias pareigas, bet vis tik tais, kaip absoliučiai pritariu, ką Dovilė sako, dėl to, kad arba turi būti išaiškinta, na, kažkokie tada kreipimai įsipadaryti, arba kitais būdais išsklaidyti tie mesti šešėliai. Dėl visos kitos situacijos, tai aš tik tai noriu pakartoti, kad premjerės atsakomybė įvertinti ministrus, tai yra jos ir konstitucinė teisė ir pareiga. Ir tarimasis, ar čia su partija, ar su frakcija, ar su koalicijos partneris, dar sėki, sakau, mes neaptarinėjom ir pradinių kažkokių ministro kabineto sudėčių, kiekviena partija delegavo savo žmonės, lygiai taip pat, nežinau, ten buvo Skuodžio, Landsbergio atsistatydinimo dalykai, irgi tai buvo išskirtinai premjerės sprendimas. Tai yra jos pasirinkimas ir man atrodo, kad na, turint mintyje apie valstybės saugumo interesus, visas tas debesis, kuris yra aplinko, aš suprantu, kad jisai nėra geras, bet tai niekur neatsitraukia vyriausybė nei nuo savo įsipareigojimų dėl gynybos, dėl atradimo lėšų gynybos stiprinimų ir dėl kitų dalykų, apie ką mes čia kalbam, dėl kurių reikia susitarti. Be šį laisvės partiją kviečia koalicinę tarybą ir būtent ministro klausimas jiems yra vienas svarbiausių. Na, tai jau net ir jų išeina ne tik, kad už premjerės atsakomybės tai partijos. Jūs dalyvausite, bet tai yra jų teisė.
taip, tai kviečia dalyvausim, bet aš dar kartą noriu pasakyti, mes niekada anksčiau neaptarinėdavom personalijų klausimų, o apie gynybos dalykus mes dar praeitą savaitę kalbėjom, kokie tai yra poreikiai. Atsiprašau, taip. Čia ne personalijos, čia yra krašto apsaugos ministras, gynybos ministro keitimas, šitoj situacijoj yra žiauriai svarbu. Dar taip, aš bet kaip jūs įsivaizduojate, kaip jūs ministras irgi kokiam formate, ar tai turėjo būti aptarta prieš ministrui sužinant? Aš manau, kad kartu su ministru vis tik vyriausybė turėjo turėti tam tikrą pokalbį ir taip pat koalicija turėjo turėti pokalbį prieš priimant kokius nors sprendimus. Ir prieš sakant, prašom parašyti atsistatydinimo pareiškimą ir duoti man rankas. Tai aš labai atsiprašau, bet nu, tikrai iš to situacijų čia ne personalijos. Su visa pagarba Radvilė, kaip pačiai, kaip labai tikrai sveiko proto blaiviai mąstančiam žmogui, gynybos ministro keitimas nėra tik tai personalijos klausimas, tai yra vis dėlto visos vyriausybės ir visos valdančiosios koalicijos. Vienas iš kertinių klausimų dabartinį geopolitinį situaciją. Atsiprašau, jeigu aš taip nu, gan kategoriškai pasakiau, bet manau, kad mes visi bet matom, tai yra panašiai. Irgi, tai politinės lyderystės vieno ar kitoje srityje vis tik taip pagrindinė atsakomybė prisijama premjerė. Tai aš tiesiog siūlyčiau visiems ataušti, man atrodo, kad mes užsivedinėję ar patys vieni dėl vienokių ar kitokių priežasčių ir tiesiog judėti į priekį dėl to, dėl ko mes turim sutarti, išaiškinant tuos kažkokius mestus šešėlius, bet ir neturint kažkaip įsivaizdavimo, kad visus klausimus ir ypatingai tos pačios gynybos ir kaip dabar čia sako, kažkas yra nesakoma, tai gal ir ne viską apie tą gynybą gali pasakyti, žmonės tai irgi turbūt puikiai supranta. Pone Gaižauskai, jūs dar pasisakyti norite trumpai, prašau, nes jau laida baigėsi. Labai trumpai, kad tikrai niekas nenurims ir labai bus daug aiškinimusi, tai mes visi šiandien pamatėm. Nes po trijų parų mes visi laukim premjerės paaiškinimo, ar ne, kažkokiu tai labai visiems suprantamu. Tai tą, ką jūs šiandien paleidote dabar radio studijoje, ar ne, ką aš išgirdau apie korupciją, nei žodžio, kažką minėjo apie tą jo lytą pėdiškumą, apie dėl kurio aš jau ne kartą kreipiausi ir atsistatydinimo, ir tada būtent Šimonytė jį apgynė, ir tie josios paaiškinimai visiškai, visiškai neprofesionalūs, nes po trijų parų, aš tiek išgirdau, gal šiek tiek ir į tą pačią temą, vėl palyginimai nuo virtuvės stalo kažkokias manų kruopas, kažkada tai buvo apie lėkščių daužymą, tai labai nerimta. Pats Seimas turės dabar tai šitoj situacijoje labai būti aktyvus ir ypač Nacionalinio saugumo komitetas, nes šešėlis korupcinis būtent mestas ant NSGK. Tai yra, Jurga, labai trumpas atsakymas. Ar, kaip manai, ar visuomenės pasitikėjimas šiuo metu yra prarastas? Jisai stipriai susviravęs ir ilgas delsimas neaiškinti situacijos įvairiam politiniam žanglieriam atvirė na, labai didelį areną. Dėkoju, girdėjote LRT politikos apžvalgininkė Jurga Tvaskienė. Diskusijoje taip pat dalyvavo Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininko pavaduotojas Dainius Gaižauskas, komiteto narė Dovilė Šakalienė, konservatorių frakcijos seniūnė Radvilė Morkūnaitė Mikulienė, taip pat laidoje kiek anksčiau buvo Seimo vicepirmininkas Vytautas Mitalas, o laidos pradžioje dalyvavo krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas. Prie mikrofono buvo aš, Mindaugas Aušra, jūs girdėjote LRT aktualijų studiją, kurią galite girdėti kiekvieną dieną nuo 9 iki 10 valandos. Netrukus 10 valandos žinios, vėliau laida 10.12. Aš jūs kviečiu likti su LRT radiju ir iki.